Atsigręžk, povilai, atsigręžk, kai pakilsi žaliasias kalvas iš užvenčio baltųjų lelijų ilgesingojo dvaro. Atsigręžk ir pažvelk nuo žaliųjų kalvų. Tūkstantis 875. Povilo Višinskio gimimo metai. Lietuvių kalba pašalinta iš mokyklų ir valstybinių įstaigų. Dar bus išleisti du Lauryno Ivinskio kalendoriai, tačiau jokios periodinės spaudos nėra. Po 3 metų Klaipėdoje pasirodys lietuviška Ceitunga, o Aušra ir Varpas atkeliaus į didžiąją Lietuvą gerokai vėliau. Lietuviškų knygų viena kita išleidžiama užsienyje, dvaruose kalbama lenkiškai. Lietuvybė besirūpinančių veikėjų buvo tik apie 260 asmenų, kurių daugumą sudarė studentai, gydytojai, teisininkai, ko ne visi kilę iš kaimo. Apie 1/4 jų buvo baigę Šiaulių gimnaziją. Ši epocha pagimdė Vincą Kudirką, Joną Basanavičių, Povilą Višinskį ir daug kitų iš kaimo kilusių žmonių, lietuvių tautos ir valstybės atgimimo šauklių. Šis portretas stovi ant mano rašomojo stalo ir kai pavargstu ar nesiseka, stengiuosi įsižiūrėti į taurų Povilo Višinskio veidą. Tik 31 metų gyvenimas, o kiek daug padaryta. Višinskis visuomenininkas, kultūros veikėjas, švietėjas, politikas, literatūros kritikas, spaudos leidėjas. Labai šviesi asmenybė, tarsi sukaupusi geriausius savo epochos žmonių bruožus. Povilo tėvai, Adomas ir Magdalena, kilę iš laisvųjų valstiečių, Ušnėnuose priklausė prie kilmingųjų. Iš visos Užvenčio parapijos tik 2 šeimos po 1 vaiką leido į mokslus. Abu jie buvo pusbroliai Višinskiai, Jonas ir Povilas. Povilo tėvas norėjo sūnų išleisti kunigus, tačiau gan anksti formavosi jaunojo Višinskio realistinės pažiūros, atitolinusios Povilą nuo bažnyčios. Tėvo ir sūnaus santykiai kurį laiką buvo įtempti, tačiau Povilui pradėjus užsidirbti ir atsisakius paramos iš tėvų, tie santykiai vėl pagerėjo. Tūkstantis 885 metais Višinskį tėvas atvežė į Šiaulius, į gimnaziją mokytis. Šiauliai jau buvo beaugantis toks pramonės miestas. Atvežė kartu ir Višinskio pusbrolį Joną ir čia jie įstojo į paruošiamąją gimnazijos klasę. Višinskis buvo tylus, kuklus, ramus, iš karto atkreipė mokytojų dėmesį. Iš pradžių jo globėjų buvo toks mokytas Archangelskis, kuris taip ir vėliau globojo Povilą Višinskį. Ir Višinskiui po parengiamosios klasės pavyko išlaikyti egzaminus, įstoti 1-ąją gimnazijos klasę. Gimnazijoje jau veikė tokia slapta bibliotekėlė, kurioje knygas išdalindavo skaityti Jonas Vileišis, vėliau nepriklausomybės akto signataras. Ir Povilas Višinskis domisi literatūra, įsijungia į tokį visuomeninį gyvenimą, pakliūna į jo rankas pirmieji lietuviški leidiniai ir Povilas Višinskis pasiryšta dirbti
Lietuvai. Povilas Višinskis, nepaklusęs tėvo valiai, įstojo ne į Kauno kunigų seminariją, o į Peterburgo universiteto fizikos matematikos fakulteto gamtos skyrių. Lietuvoje liko Povilo pirmoji meilė ir dalinai pasiekėja litvomanės kelią pasirinkusi raganiukė Marija Pečkauskaitė ir gimtuosiuose Ušnėnuose kaimynė Julija Žymantinė, paties Povilo įkalbėta rašyti. Peterburgė Povilą pasitiko skurdas, įvairūs gyvenimo rūpešiai ir naujos pažintis. Višinskis susipažino su Petru Avižoniu, vėliau per jį su Jonu Jablonskiu. Povilas sudomino studento Prano Vaičaičio eilėraščiai, kuriuos Povilas siuntė į Varpą. Višinskis pradėjo siuntinėti korespondencijas į Varpą ir ūkininką, rūpinosi pirmųjų Marijos Pečkauskaitės ir Julijos Žymantinės kūrinių redagavimu ir spausdinimu. Studijos, didelis visuomeninis krūvis, drėgnas Peterburgo klimatas paveikė Povilo sveikatą. Džiova tokia buvo gydytojo išvada. Gavęs universiteto pašalpą, išvažiavo į Krymą taisyti sveikatos. Tuo metu buvo galima nelankyti paskaitų, tik reikėjo išlaikyti egzaminus ir atlikti programinius darbus. Povilas tolesnės studijas tęsė tai Jaltoje, tai Ušnėnuose, tai Peterburgė. Tik keičiant gyvenamąją vietą, kiekvieną kartą reikėdavo gauti leidimą iš policijos. Peterburgo universitetas paskelbė konkursą antropologinę kurios nors Rusijos imperijos tautos charakteristiką. Višinskis pasiryžo atlikti žemaičių matavimus. Gavo leidimą keliauti po Žemaitiją, nusipirko fotoaparatą, susikrovė ant pečių reikalingą mantą ir išėjo iš Ušnėnų link Užvenčio. Pėsčias ar arkliuku pavėžintas apkeliavo 24 miestus ir miestelius. Pasiekė Palangą, Proskuodą, Židikus, užsukęs pas Lazdynų pelėdą Paragiuose prie Tryškių, grįžo atgal į Ušnėnus. Daug atliko matavimų, viską kruopščiai surašė į lenteles, padarė 170 nuotraukų, stebėjo žmonių elgesį, vėliau užrašė savo darbę skiriamuosius žemaičių bruožus – nepasitikėjimas, uždarumas, kuklumas, drovumas, sąžiningumas, savosios vertės suvokimas. Prie neigiamų savybių priskyrė išviršinį dievotumą ir nepaprastą palinkimą bilinėtis. Tuo darbo štai kokios sudėtingos šešios dalys. Tai istoriniai bruožai, Žemaitijos istoriniai bruožai, Žemaitijos gamta, fiziniai bruožai, dvasinis gyvenimas, arba sakytume galbūt dvasinė kultūra, materialioji kultūra ir visuomeninis gyvenimas. Tai apėmė absoliučiai visą žemaičių gyvenimą, pradedant tikrai fizinę išorę ir baigiant papročiais, kalba ir taip toliau. Tai buvo milžiniškas darbas, pareikalavęs iš Višinskio tikrai daug laiko ir jėgų. Ir reikia pripažinti, kad jis atliko tai labai greitai, dėl to, kad 96 metais jisai atkeliavo, o man atrodo 98 jis tą darbą atidavė, taip kad čia nagrinėjant šituos parašytą rusų kalbą be abejo, kadangi Peterburgė studijavo, nagrinėjant šituos visus jo aprašymus, čia aš įsivaizduoju, dar būtų be galo įdomu tyrinėti patiems žemaičiams. Čia rastų tikriausiai dabartiniai ainiai, rastų savo tėvus ir mamas, rastų savo pavardės, kadangi čia yra fiksuotos pavardės, ir būtų labai įdomu žmonėms rasti, sakykime, kokius savo prosenelius, ir viskas jo aprašyta, veido spalva, dantys, plaukai, net struktūra kokia nors plaukų. Čia tiek visokiausių dalykų įdomių, kad iš tikrųjų reikia pavydėti žemaičiams, kad jie yra taip aprašyti. Kalbant apie Povilą Višinskį, negalima nutilėti jo išgyvenimų susijusių su Šatrijos ragana. Mokindamas Užvenčio dvarininko Pečkauskio dukras, Povilas pastebėjo literatūrinius Marijos gabumus, įkalbėjo ją pradėti rašyti. Ir ne lenkų kalba, o lietuviškai. Marijai buvo sunku, tačiau Povilas kaip bei išmanydamas stengėsi padėti.
Net slapyvardį Šatrijos raganą jis sugalvojo. Sparčiai brendo rašytojos talentas, tačiau ilgainiui Marijos ir Povilo gyvenimo keliai ėmė skirtis dėl nevienodų pažiūrų. Jų dviejų ryšys nutrūko Palangoje, kai kelionės po Žemaitiją metu Povilas gavo Marijos laišką. O Dieve, 5 metus pažįsti mane, o dar taip mažai mane supranti. Gana to, išbočik man, brolyti, sergantis esi. Tik po 1 metų atsinaujino Povilo ir Marijos ryšiai, tačiau tik dalykiniai. Tuoj po kojomis čia pat, baltųjų lelijų dvare, ji tau kraujas užkaista, jau Šatrijos ragana tapus. O toliau, tuoj beribėj melsvomoj, gimtieji Ušnėnai ir Žemaitė, tavo likimo sodriausia versmė. Bene didžiausias Povilo Višinskio nuopelnas ir sėkmė – Žemaitės atradimas. Būdamas dar tik 4 klasėje, jis atvežė į Ušnėnus savo kaimynei Julijai Žymantieniai Aušros komplektą, vėliau skatino skaityti Šekspyrą ir Getę. Povilas retai būdavo Ušnėnuose, todėl su Žemaite daugiausiai bendravo laiškais. Laukdavo naujienėlių ir laimelių, taip vadindavo naujus kūrinius. Kartu su draugais skaitydavo ir aptardavo, o paskui siūsdavo savo pastebėjimus ir patarimus. Jis rašo Žemaitį laiškuose, kad štai tokių laiškų, kuriuos aš tau siunčiu apie kūrybą, tai jų prašau nenaikinti, juos prašau turėti, galbūt aš kada nors atsijimsiu ir juos panaudosiu kaip iš tikrųjų, kaip tam tikrą savo kritikos turbūt dalį. Aišku, Žemaitį juos ir nesunaikino, ir saugojo, ir noriu kokią nors mažytį vos pacituoti fragmentuką. Tamsta lauki žinios, siunčiu visus pripaišytus lakštus, net nepertaisydamas. Viską, ką aš rašysiu apie literatūrą ar kritiką, prašau užlaikyti, paskui aš iš jų pasinaudosiu. O tamsta prašau neatmesti dar į šalį 3 mylimas, bet dar pagalvoti, pačiupinėti jas ir pagerinti. Nežiūrėk ant viso ko, ką aš apie jas prirašau, bet pati apmyslyk ir karas reikalinga dėl pataisymo, pataisyk, nes geriau už mane pažįsti žmonės. Unikalus Povilo Višinskio bendravimas su rašytojais. Ypatingas jo švietėjo darbas ir mūsų kultūroje neturintis analogų, rašo Viktorija Daujotytė. Galima būtų sakyti pirmoji ir iki šiol vienintelį literatūros akademiją, turėjusi vienintelį mokytoją Povilą Višinskį. Šios akademijos mokymo forma buvo neakivaizdinė, bendrauta su klausytojais daugiausia laiškais, tik susitikus žodžiais. Kasmet į Joniškėlį ar Puziniškį pas Gabrielę Petkevičaitę Bitę sulėkdavo lietuvių inteligentų būrelis. Po senojo gydytojo Leono Petkevičiaus vardinių priedangą jie aptardavo nelegalios lietuvių spaudos padėtį, skaitydavo literatūros kūrinius. Ten buvo kuriami ir koordinuojami labdaringa Žiburėlio draugijos veikla, knygų platinimo planai. Joniškėlis ir Puziniškis buvo nelegalios veiklos židiniai. Ten lankydavosi Višinskis, Avižonis, Žemaitė, Lazdynų Pelėda, Jablonskis ir kiti. Čia ne vienas gaudavo savotišką literatūrinį krikštą. Gydytojo Vaineikio pasiūlymų nuspręsta organizuoti lietuvišką spektaklį Palangoje, kur lietuviški vakarai nebuvo draudžiami. Višinskis rūpinosi aktoriais, o Bitė organizaciniais dalykais. Spektaklį režisavo vienintelė profesionali artistė Stanislava Jakševičiūtė. Organizavo garsiąsias Šiaulių gegužines. Tai nebuvo tik pramogos renginiai. Tai buvo anuomet legali galimybė susiburti, suvažiuoti, kalbėtis rūpimais klausimais, tas gegužines vadino lietuvių seimais. Višinskis net 3 metų atkakliai kovojo dėl lietuviškų afišų su caro administracija ir Peterburgo senate bylą laimėjo, tuo prisidėdamas prie draudžiamos spaudos atšaukimo.
Palyginti ramus gyvenimas Pavirčiuvės dvare Povilo netenkino. Susirado darbą Kurtuvėnuose. Susipažino su netoliese gyvenančiu Vladu Putvinskiu, kuris garsėjo savo demokratinėmis idėjomis. Višinskis pajuto savo pažiūrų ir siekių bendrumą su Putvinskiu. Kartu sprendė lietuviškų knygų gabenimo problemas. Vlado Putvinskio dvare Šilo Pavėžupyje, kaip ir Joniškėlyje ar Puziniškyje, rinkdavosi litvomanai, spaudos darbininkai. Čia Višinskis atrado Joną Krikščiūną Jovarą, susipažino su Zmuidzinavičiumi, bendravo su Povyliumi, Emilija Gruzdytė Putvinskienė, Jablonskiu. Šilo Pavėžupyje lankėsi Bitė, Juškytė iš Pernaravos, net Marija Pečkauskaitė yra buvusi. Gyvendamas Kurtuvėnuose, Povilas Višinskis susirašinėjo su Jonu Basanavičiumi, užrašinėjo tautosaką, rengė gegužines Bubiuose ir Šiauliuose. Dažnai buvodavo Šiauliuose, susitikdavo su Biliūnu ir Jasiukaičiu, lankydavosi Pasadnos, dabar Vytauto gatvėje pas Jakševičius. Tuo metu Stanislava Jakševičiūtė ištekėjo už Kazimiero Venslauskio, o Povilas susipažino su Juzefa Mikuckaitė, su kuria vėliau susitokė. XIX amžiaus pabaigoje, XX amžiaus pradžioje Lietuva įžengė į naują nacionalinio įsivadavimo judėjimo etapą. Tuo metu formavosi politinės partijos, iškilo asmenybės, kurios vedė Lietuvą į laisvę ir nepriklausomybę. Kai 1899 metais mirė garsusis tautinio sąjūdžio veikėjas daktaras Vincas Kudirka, Varpo redaktorius, Varpo redagavimas atiteko Povilui Višinskijui kaip gabiam literatui ir politikui. Povilas Višinskis, nors tuo metu buvo dar labai jaunas, jam te buvo vos 25 metai, jau pasirodė kaip subrendęs išmintingas politikas. 1901 metais Povilas Višinskis, pirmasis iš lietuvių politikų, suformulavo nacionalinio judėjimo galutinį tikslą. Straipsnyje, kuris parašė Varpui, pavadintame skambiu vardu Kredo, Povilas Višinskis rašė: mūsų idealas – nepriklausoma Lietuva, nusikračiusi svetimų ir savų despotų, pamynusi po kojų tamsybės, iš vien su kitomis laisvomis tautomis, rūpinasi pagerinimu savo ekonominio būvio, žengia pirmin.